Pirmiausia, tai reikėtų pradėti nuo to, kad ausų uždegimas yra aktualus visiems augintiniams, nepriklausomai nuo veislės, nuo amžiaus ar nuo lyties, bet dažniausiai nuo to kenčia nuliapausiai šunys, tokie kaip taksai, spanieliai ar labradorai. Ausų uždegimą sukelia pakankamai daug skirtingų sukėlėjų. Tai gali būti ir į ausį patekę mikrobai, mieliagrybiai, ausų erkutės, alergijos ar paprasčiausiai drėgmė. Į ausį patekusiems mikroorganizmams daugintis ir sukelti infekcijai reikia pakankamai specifinių sąlygų. Tai yra, jie nemėgsta švaros ir oro, bet jiems labai patinka šiluma ir drėgmė. Dažniausiai infekcijos įsiveisia ausyse, kadangi ten yra pakankamai daug siros, bet to ten šilta ir drėgna. O jeigu dar augintinis turi ir nuliepusias ausis, tai tokiems mikroorganizmams tai yra tiesiog rojus daugintis. Kokie simptomai išduoda, kad gyvūnui ausų uždegimas? Įprastai augintinis pradeda staiga kratyti galvą, kasytis ausis ir neleidžia šeimininkui jų liesti. Pati ausis taip pat gali būti patinusi ar paraudusi, galite pastebėti išskyras, kurios skleidžia nemalonų kvapą. Ir taip pat ausis išskiria daugiau sieros, kas sudaro dar geresnės sąlygas infekcijai toliau vystytis. Ir labai yra svarbu, pastebėjus nors vieną iš išvardintų simptomų, iš karto imtis gydymo, nes negydoma ausų infekcija gali sukelti dalinį ar net ir visišką kurtumą. Koks gydymas pats efektyviausias? Efektyviausias gydymas iš tikrųjų yra kreiptis pas specialistą, tai yra pas veterinarą, kuris apžiūrės jūsų augintinį, įvertins jo būklę ir paskirs reikiamą gydymą. Bet dar svarbiau iš tikro už patį gydymą, tai yra ausų valymas ir prevencija. Ausis reikėtų prižiūrėti ir valyti taip, kaip tai darome su dantimis, ar ne, tai valome dantis, karpome nagus, šukuojame ir panašiai. Geriausia būtų ausų valymui naudoti šarminį vandenį, ausis valyti nerečiau kaip kartą per savaitę. Ir kodėl būtent šarminis vanduo? Tai todėl, kad jis yra daugiafunkcinis, jis ne tik pašalina nešvarumus, bet ir stabdo bakterijų plitimą, nušarmindamas ausies ertmę. O kaip jau turbūt visi žinome, bakterijos veisiasi būtent rūgštinėje terpėje. Taip pat labai svarbu, turint nuliapausį augintinį, tai išpešioti arba iškarpyti ausies viduje esančius plaukus, nes ant jų dažnai susikaupia siera, kaupiasi drėgmė ir ausys šunta. Ir labai yra svarbu nusausinti augintinio ausis po kiekvienų maudynių arba stipraus lietaus.